FM 99. Sporto klubas. Sveiki, gerbiami klausytojai, studijoje prie mikrofono aš Vytautas sveikinusi su jumis ir džiaugiuosi, kad mūsų studijoje jau seniai matytas, būtent gal pavasarį, ne, pavasarį mes bendravome irgi telefonu, tai tikrai seniai matytas ir studijoje buvęs svečias, tai Alytaus Varsos Strunglaso ekipos vyriausias treneris Egidijus Petkevičius. Labą dieną. Labą dieną. Toks pirmas klausimas visiškai iš praeities, kadangi mes ir kalbėsime apie tradicinių tapusį turnyrą Alytus Cup. Ar pats atsiminate pirmosius žingsnius trenerio, kaip trenerio? Taip, žinoma, atsimenu, tie žingsniai buvo labai nedrąsūs, kadangi viskas nauja, žaidėjų yra būt žaidėjų viena, o trenerių yra kita. Žaidėjų, kaip sakau, visą taip pat visą gyvenimą tu treniruojasi, mokinėsi, taip ir trenerių. Tu kiekvieną kartą turi mokintis, turi semtis patirties, turi daryti išvadas, analizuoti ir tikrai, na, viską atsimenu ir nėra tikrai lengva, nėra paprasta, viską iš naujo tenka mokintis. Na, aš įsivaizduoju, kad tikrai pirmomis dienomis, pirmaisiais susitikimais, pirmosios kovos, tai tokios, kur gal net nesijaučia žemės po kojomis. Kada jau taip, na, aš įsivaizduoju, kad visada yra ta tokia įtampa prieš kiekvieną susitikimą, nes turi ruoštis visą kitą, bet kada jau, galima sakyti, tvirtai pajutote, jog viskas, sistema veikia, visą tai, ką jūs norite įdiegti, pasiteisina. Na, ketvirtai jaustumėsi, nežinau iš tų patyrusių trenerių, ar tikrai jie visą laiką jaučiasi tvirtai, nes yra varžybos vienos, yra kitos varžybos, yra tarptautinės, yra Lietuvos čempionatai, yra jie, jos kiekvienai visą vaip tos intensyvios ir nemanau, kad ir aš visą laiką jausiuosi tvirtai, nes visą laiką bus jaudulys dėl savęs, bus jaudulys dėl komandos ir galų gale jaudulys dėl galutinio rezultato. Taip kad čia manau, kad niekada. Na taip, teisingai sakot, trenerio duona tokia, kuri viena iš sunkiausių, niekada nežinai, kaip gali būti rytoj ar po kelių susitikimų. Ketvirtus metus iš eilės rengiamas bus Alytaus Cup turnyras, skirtas miesto garbės piliečių ilgamečiam Varsos klubo vadovui, treneriui Jonui Jonuškai atminti. Kokios komandos šiemet atvyksta čia į Alytaus miestą? Taip, kasmet mes norime padaryti tikrai didelį turnyrą su daugiau komandų, su naujų komandų, kad kuo daugiau taip parodydami tą atminimą mūsų gerbimą Jonui Jonuškai, kadangi jis tikrai, kaip visi čia žinom ir kartosiuosi daug kartų, kad šitas žmogus buvo, galima sakyti, kad Alytaus rankinio vos ne kad pradininkų ir jo dėka tikrai, kad čia šių dienų rankinės Alytų yra toksai, tai galima tik tais jam dėkoti. Ir atitinkamai norime jį pagerbti savo turnyrais, kasmetiniais. Žinoma, šiemet pernai ta pandemija tikrai pakišo stipriai koją, čia ne tik atgyvenimui, bet ir sportas neišimtis. Na, pavyko šiemet surinkti gal tik tais mažiau iš užsienio komandų, bet su Alytaus Varsos Strunglaso komanda bus iš viso 8 komandos, tai ganėtinai tikrai nemažai. Ir iš jų bus 2 užsienio komandos, tai viena iš Latvijos, Rygos sporto armijos klubas ir kita iš Estijos, mums pažįstama jau Tapos miesto. Taip kad Lietuvos komandos taip pat bus stiprios, dalyvauja ir Vilniaus Šviesa, dalyvauja ir Klaipėdos Dragūnas, dalyvauja Kauno Granitas, be jų dalyvauja Vilniaus HC klubas, vėl grįžo į rankinio lygą, kad buvęs KTU, dabar jis vadinsis Ažulo komanda. Taip kad bus tikrai, aš manau, įdomus turnyras, komandos tikrai pakankamai lygios ir aš manau, kad bus įdomus žiūrovams taip pat ir komandoms. Rugpjūčio 27-29 dienomis viskas vyksta, intensyvus savaitgalis bus, kaip, koks formatas? Kiekvienos komandos, tiksliau 8 komandos suskirstytos į 2 grupės, tai bus po 4 komandas, tarpusavyje sužais tos grupės tarp savęs.
ir išaiškėjus nugalėtų vietoms, jos automatiškai susitiks su atitinkamos vietomis kitos grupės. Tai žaisim dėl, bus varžybos sekmadienį dėl 7-8, dėl 6-5, 4-3 ir dėl 1-2. O grupės varžybos bus penktadienį, šeštadienį? Taip, penktadienį, šeštadienį. Kaip ir kiekvienais metais, ar ne, ir naudingiausias turnyro žaidėjas yra renkamas? Renksime geriausius komandų žaidėjus, čia manau, kad mes jau čia, manau, kad nuo pat pradžių šitą darome, pagerbsime juos, taip kad, na, kaip ir buvo. Viskas stengiamės laikyti kaip ir buvo, kartais skiriasi komandos, bet formatas viskas išlieka toks pats. Gali būti taip, kad daug kas nusteps ir aš nustebau, kai jūs paminėjote, jog šiemet sezonas startuos labai greitai, jau rugsėjo 4. Taip, 4-5, kaip tik turime namų varžybas, jeigu neklystu, atvažiuoja komandos iš Latvijos. Taip, ir šis sezonas, teisingai, gerbiami klausytojai, išgirdote, bus kiek kitoks Varsos rankininkam, nes, kaip ir minėjo vyriausias treneris, varžovai iš Latvijos atvyksta ir kas sekate, tai jau supratote, kad tai yra Baltijos rankinio lyga. Tai šiemet gal trumpai irgi papasakokit mūsų klausytojams, kaip bus žaidžiama. Taip, šiemet truputį pasikeitė formatas lyginus su kitai su praeito sezono varžybomis. Šiemet bus tos 5 komandos, kurios dalyvavo 4 ir prie jų prisijungė Vilniaus HC komanda. Žaisime mes Baltijos lygą, tą čempionatą vadinamą. Likusios komandos susijungs su aukščiausiomis pirmos lygos stipriausiomis 4 komandomis. Prie šitų 4 komandų dar prisidės, kaip minėjau anksčiau, Ąžuolo komanda, kuri grįžta į čempionatą. Iš viso ten bus 8 komandos. Jos tarpusavyje taip pat žais 2 ratus. Ir taip įsiaiškysim vietas. Tai dabar tos komandos 5, kurios dalyvauja Baltijos lygoje, pagal iškovotus taškus, na, tarp Lietuvos komandų, pasiskirstys vietas ir atitinkamai tos aukščiausios lygos Lietuvos komandos žaidžiančios Lietuvoje. 1, 2 ir 3 atitinkamai irgi įeina papuola į tą atkrintamąsias varžybas, kaip užima 6, 7 ir 8 vietas. Taip, ir pagal tai mes žaisim vėl atkrintamąsias. Tai gali būti pirma Baltijos komanda, Baltijos lygos nugalėjus, aukščiausia, sakykime, daugiausia taškų surinkusi tarp Lietuvos komandų, žais su 6, 1, taip vadinama, 1 tos Lietuvos lygos. Na, ir atitinkamai eina pailiui viskas taip. Taip, kad manau, bus čia, na, šiek tiek įdomu ir sportinių principų, ir lygių viso rankinių. Bus atkrintamosios jau tokios inirtingos ir, kaip sako, taip, bus labai sunku nuspėti, kas gali nugalėti, nes per sezoną nebus susitikta, iš tikrųjų, iš karto bus šokama į atkrintamąsias ir labai sunku bus palyginti, ar ne, ir ruoštis bus iššūkis ir treneriam. Kalbant apie Baltijos rankinio lygą, jūs vyksite ir į Latviją, ir į Estiją, tai kelionės bus vienas dalykas, bet nukeliavus bus žaidžiama irgi iš karto ne vienas susitikimas, o pora, ar ne? Taip, bus formatas išlieka tas pats tų varžybų, žaisime savaitgaliais. Jeigu važiuosime į Latviją, tai su Latvijos komandomis, jeigu Estija, atitinkamai su Estijos komandomis. Na ir pas mus. Kalbant apie patį Varsos klubą, tai žaidėjai, kiek keičiasi komplektacija? Šiek tiek pasikeitė lyginus su praeitų sezonu. Nežinau, galiu nudžiugyti gal mūsų sirgalius ir palaikančius mūsų klubą, kad klubo brandulys išliko ir komandos senbuviai, išliko ir jaunimas, pasikeitimas tas, kad mūsų legionierius buvęs Vilius Juozaitis, kuris grįžo į savo buvusį klubą į Garliavos Ąžuolą, jį pakeičia Deivas Eidukonis, jisai Varėnos auklėtinis, šiuo metu žaidė ūsiniai, kuris esai taip pat sezoną stovavo ir mūsų klubui. Tai dar grįžta taip pat irgi, kuri su juo netgi žaidžiant jam mes esame tapę čempionais, tai Tadas Stankevičius. Taip pat jisai žaidė po mūsų ūsinyje, bet nusprendė grįžti į Lietuvą ir apstoti
apsistoti būtent Alytuje. Tai tikrai labai sutvirtino tas pozicijas, o vietoj Stankevičius pakeitė mūsų Šarūną Krisilevičių, taip pat Marieniškį, taip kad galima sakyti, legionierius pakeitė legionieriai. Tai tokie žymiausi gal pasikeitimai iš tų visų. Na, labai tikimės, kad Nedas Buronko mūsiškis jau pagaliau įsigydys traumą, dar negali visų pajėgumų treniruotis, bet labai optimistiškai žvelgėm į tai, kad jau rodosi daktarai leidžia jau didintą krūvį ir galima sakyti, kad pilnai jėgą sportuoti. Tai žiūrėsim pagal jį, kaip jam pavyks atsistatyti, ar greitai, ar reikės dar kokio tam tikro laiko palaukti, pakentėti. Na, jau tikimės mūsų alytiškį jaunimas sustiprėjęs, kuris galės ženkliau mums padėti vyresniems komandos draugams. Taip kad viskas išlieka tas pats. Aš manau, kad komanda nesusilpnėjo. Gal tikėkimės, kad jeigu jaunimas gerai įsilies, netgi pastiprėjo. Taip kad manau, kad mes vėl konkurencingi ir mes sieksime tik tais medalių. Aš kaip tik norėjau klausti apie jaunimą, ar matote, kas gali įsilieti į komandą, tai kaip suprantu, ta piramidė puikiausiai funkcionuoja. Taip, atsiprašau, piramidė funkcionuoja ir mes žiūrim į tai, kad tikrai labai, labai stipriai stengiamės prisidėti prie to, kad kuo greičiau ateitų mūsų mokyklos auklėtiniai, kurie tikrai dalyvauja treniruotėse ir atrodo pakankamai gerai. Žinoma, treniruotės, varžybos yra varžybos, kaip bus. Bet aš tikrai labai viliuosi, kad jeigu ne dabar, tai artimoje ateityje, jie tikrai parodys, ką gali ir pilnavertiškai pakeis mūsų senbuvius komandos. Praėjęs Baltijos lygos sezonas, jis buvo pandeminis, vyko, galim tuom pasidžiaugti, būtent pavyko vis tiek jau apšilti kojas, tai jūsų akim žiūrint, ten lengva irgi nebus. Taip, tikrai nebus, nebuvo lengva ir anksčiau, nebus lengva ir dabar, na, bet mes prie to pripratę, kaip sakoma, kuo sunkiau, tuo geriau. Žaidėjai, kaip suprantu, irgi nori, ar ne, tų iššūkių didesnių. Lietuvoje mes žinome, buvo tos vedančios komandos, aišku, irgi yra ambicija atstovaujant savo klubą, savo miestą, jį kuo labiau garsinti, bet čia jau yra tarptautinis būtent garsinimas. Taip, tarptautinis garsinimas ir mane labai maloniai nuteikė, kad patys žaidėjai tikrai labai entuziastingai priima tą ir su noru tą ir treniruotėse atsakingai dalyvauja ir atsiduoda. Tikrai labai džiugu ir visiškai jokių nėra priekaištų iš mano pusės jiems, kadangi nėra pagrindo tam. Aš labai džiugiuosi dėl to, kad komanda pati supranta, priima ir nori. To. Ar jums kaip treneriui nereikės dar papildomai dirbti jau dabar ne tik tai su žaidėjais rankinio aikštelėje, bet dar ir su žaidėjų antrom pusėm, nes savaitgalis visas prapuola? Taip, su žaidėjų antrom pusėm visko būna, visi supranta, kad tikrai yra šeimos, tai labai svarbu. Ir ten kiti interesai, kitos pareigos ir taip toliau. Ir aš labai tikrai noriu, naudodamasis progą, padėkoti antroms pusėms mūsų žaidėjų, kad jos supranta tą dalyką. Ir mes stengiamės irgi, kad jos irgi kažkokį tai pajaustų džiaugsmą. Bet manau, kaip komanda laimi, kaip tas žmogus, artimas žmogus laimi, kai jis yra laimingas, tai ir antra pusė yra laiminga. Taip kad aš labai viliuosi, kad mes tikrai esame kaip šeima ir palaikom vienas kitą. Aš manau, kad to net abejoti nereikia, jog Varsa yra, turiu omeny, visą bendruomenę, nuo žaidėjų iki sirgalių, tokia viena didelė šeima. Baltijos lyga bus transliuojama, ar ne, irgi bus galima matyti internetu? Taip, dar konkrečiai nesudėliota viskas, bet kiek buvo kalbėta, bus formatas toksai pats, kaip ir buvo, transliuosim internetu. Žinoma, labai tikimės, kad bus galima su žiūrovais, nes kadangi be žiūrovų net ir sportininkam nėra malonu, įdomu žaisti. Na, tikimės tikrai, kad šitam turnyre taip pat kviesime žiūrovus, nes kiek teko girdėti, kiek čia domėjausi, jokių suvaržymų papildomų kaip ir nėra. Iki šiol, tai mes manau, kad labai tikimės, kad sulauksim žiūrovų daugiau mūsų varžybose, ateis pažiūrėti ne tik gal mus, ne ateis pažiūrėti rankinį į kitas komandas ir taip
galima sakyti, kaip prisidėjęs prie viso mūsų gerbimo Jono Jonuškos atminimo. Kaip tik pabaigoje ir norėjau klausti, jūs paminėjote Joną Janušką, kaip jis užkėlė ant piedestalo, galima sakyti, Alytaus rankinio klubą. Ir dabar aš įsivaizduoju, kad kiekvienam tiek ateinančiam žaidėjui, tiek kaip jum treneriui, žinant būtent tą aukštumą, norisi ją išlaikyti. Tai čia yra iššūkis, na, kaip ir visada sakoma, laimėti čempionatą, pirmą vietą yra tikrai sunku, bet po to išlaikyti yra dar sunkiau. Tai kiek čia tas visą laiką, na, spaudimas? Taip, čia yra be galo sunku. Kaip jūs minėjot, laimėti čia yra viena, o išlaikyti tą, tai yra labai sunku. Ir aš sakyčiau, ne tai, kad vietą išlaikyti, čia kalba yra apie patį klubą, apie pačią struktūrą. Tai čia jau tikrai uždavinys yra labai didelis. Vietą pagal kas išlaikom, na, ta komanda, struktūra, viskas kaip ir veikia taip pat ir čia labai svarbu, kad jinai veiktų ir toliau. Tai čia yra be galo sunku ir be galo sunkus uždavinys tą puoselėti ir toliau vykdyti jį. Taip, kad mes tikimės, kad ir ateityje viskas išliks kaip ir, sakykime, nesugriauta. Žinoma, yra labai svarbu ir rėmėjų požiūris, apskritai visos miesto bendruomenės. Nežinau, ar jūs galite atsakyti, ar ne, ar miesto bendruomenė, na, tiek nuo savivaldybės, tiek iki verslo, supranta, kad taip yra irgi reprezentuojamas niekas kitas. Bet Alytaus miestas, aš dabar įsivaizduoju, važiuojama į Taliną. Kas atvažiuoja? Alytaus komanda. Taip, na, su tai su pinigais yra sunku, ne tik rankininkam, yra visiems sunku, yra suprantama, verslas irgi neišgyvena gal pačius geriausius laikus, savivaldybės atitinkamai, bet mes be jų rėmimo mes tikrai, na, neišbūsim, neišgyvensim, arba bent jau tikrai nepasieksim tokių rezultatų, kokius esame pasiekę. Labai dėkingi Stronglaso įmonei, kurie jau eilę metų remia mus ir yra pagrindiniai rėmėjai. Dėkingi taip pat ir Alytaus miesto savivaldybei. Daugiau ir mažiau mes ten gaunam finansavimą iš jų, žinoma, na, jo, kaip visą laiką neužtenka. Norisi daugiau, bet čia mes truputį buvom sunerėmę po praeito sezono, kadangi tas finansavimas iš miesto savivaldybės yra sumažėjęs ir čia tikrai mums varžybų padaugėjo įsipareigojimų ir žinoma irgi kainos visi matom, kai čia yra kainos visur kyla ir tiek pats kuras, tiek pats apgyvendinimas, viskas brangsta ir tikrai čia klubui be galo didelė užduotis, kaip čia reikės ir galvos skausmas, kaip čia reikės tą visą praeiti. Na, aš tikiuosi, kad savivaldybė yra pažadėjus mums kažkiek tai dar pagelbėti. Tikimės, kad jinai laikysis savo žodžio ir padės tai tiek, kiek, kad galėtume bent jau pakankamai gerai sudalyvauti ir atstovauti Alytaus miestą. Reikia nepamiršti iš tikrųjų, jog Alytaus miestas irgi gaus naudos iš Baltijos lygos, nes atvykusios komandos čia gyvens irgi ir ne tik gyvens, bet jis ir valgyti kažkur. Tai taip, be abejo, ir komandos ir maitinsis, ir gyvens, tu labiau jau daug komandų iš kurios dalyvauja Baltijos lygoje domisi galimybėmis stovyklauti pas mus, kadangi sąlygos yra superinės, jie tiesiog mums baltai pavydė tokių sąlygų ir džiaugiasi, patinka, kad džiaugiasi, kad gali atvažiuoti į mūsų miestą varžytis, pažinti miestą ir klausė apie galimybės stovyklauti, taip kad čia tikrai Mes manau, kad Alytaus miestas nepralaimės, jie pritraukia vis tiek turistus, taip, ir mūsų verslas gauna pajamų iš to. Taip, kad čia, manau, mes visi čia suinteresuoti tam, tik tais ne vien mūsų klubas, bet ir miestas turėtų būti suinteresuotas tuo, kad čia vyktų tas Baltijos čempionatas ir mes dalyvautumėm jame. Ir paskutinis klausimas, aš dabar tik pagalvojau, iš tiesų pandemija uždėjo savo žymę, noriu, kad visi žiūrovai išgirstų, tai yra klausytojai išgirstų, Alytus Cup turnyras vyks su žiūrovais. Taip, kaip tik šiandien kalbėjausi, niekur neradau, kas su kuo kalbėjau, kad kažkas tai pasikeitė, kad negali dalyvauti, tai šiai minutėj tas turnyras vyks su žiūrovais ir
ir baisu garsu sakyti, maloniai prašom. Na, va, tokia žymė jau uždėta. Bet jeigu tikrai, aš viliuosi, aš tikiuosi, kad niekas nesikeis ir gerbima žiūrovas ir galiu mūsų fanatą, prašau aplankyti mus, palaikyti mus ir mėgautis taip mūsų mylimą sporto šaką rankiniu. Taigi kviečiam visus mūsų klausytojus, nesvarbu, jeigu jūs dar ir niekada nebuvote rankinio varžybose, ateikite, pamatysite, koks tai dinamiškas, azartiškas sportas ir kiek ten daug aistrų ir tikrai pamilsite. O visą tai galite padaryti jau rugpjūčio 27-29 dienomis, nes čia Alytaus sporto ir rekreacijos centre vyks Alytaus Cup tarptautinis turnyras, kuriame dalyvaus ne tik tais komandos iš Lietuvos, bet ir iš Latvijos bei Estijos. Šiandien dėkoju jums už pokalbį ir pergalių. Ačiū labai. Mūsų studijoje viešėjo Varsos Strunglaso ekipos vyriausias treneris Egidijus Petkevičius. Paskutinį vasaros savaitgalį artėjant naujam sezonui į tarptautinį turnyrą Alytaus Cup pasitikrinti jėgas rinksis klubinės rankinio komandos iš Baltijos šalių. Rugpjūčio 27-29 dienomis sporto rekreacijos centro arenoje ketvirtasis tarptautinis rankinio turnyras Alytaus Cup 2021. Alytaus miesto garbės piliečiui Jonui Jonuškai atminti. Trijų dienų turnyre varžysis 8 komandos iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Sporto klubas.